Nu gal mūsų šeimoje būna tokie burtai. Pirmiausia, tu aišku, pačiam reikia pasidaryti pučiuką. Bet savo. Ir tada, kai pasidarai pučiuką, reikia susidėti į kokį nors indelį. Ar krepšiukų, ar kokį kitų indukų. Ir tada atėjus, nematant, ir ištraukus suskaičiuos. Jeigu suskaičiuoji lyginį, tai tas noras, kurį užminėjai prieš traukdamas, išsipildys. O jeigu nelyginį, tai kad noras išsipildytų, reikės gerai dar padirbės tais metais. Tai ir jūs pabandykite. Tokie esu pabandyti. Ir visi, jo noriu gal mokyti tik tai, ir visi gerai dar turbūt atsimena, kad reikia tą šiaudą iš postaltės įstraukti. Kažkaip jis užrašymuose lygio, tai sako, jeigu trumpas, tai jau mirtis, jeigu ilgas, tai viskas gerai, o aš papasakosiu, kaip man buvo, ir dar jauna buvo. Tai irgi va taip labai gražiai, su labai gražiai žmonėmis, kučiavojom. Ir traukiu jo štą šiaudą ir man jau to laiko išminčius man pasakoja. Va, sako, čia va taip ir anaip, o va, sako, čia va truksėji, tai va bus teisminės tavo gyvenimo permainos. Tai toks tėvelis buvo ilgas, toks išakojas gražiai jau ten prie viršūnė. Galvoju, kasgi čia bus, ogi žinokit, tą rugsėjį, tai vaikelį pagimdžiau va.